Labas vakaras visiems, su jumis Alijansium tobulėjimo ekosistema ir jos ambasadorius aš Astijus. Sveiki visi, parašykit ar matomės, ar girdimės, ar viskas gerai. Taip, truputį pristatysiu šį vakarą, kokias bus per tema, ką veiksim, palauksim Evgenijus netrukus turi prisijungti, tai toliau bendrausime su juo. Na, o prieš tai paprašysiu jūsų pasidalinkit transliaciją, uždėkit kažkokią emociją, laiką, širdelę ar dar kažką ir pakomentuokit. Taip, tai matau, sveikinasi pirmi žmonės, pirmi pliusiukai, tai labas, labas Nijorė, labas Marijau, Viktorai, dar vienas Marius, Aurimas, Arvidas, Drasutė, sveiki, sveiki, malonu jūs matyti. Tai kaip visada norėsime klausimų iš jūsų. Klausimai gali padėti ne tik jums, bet ir kitiems žmonėms. Galbūt ne visi išdrįsta užduoti dar tą klausimą šiandien, bet jau turi kažkokią situaciją panašią. Tai kiekvienas klausimas yra gerai, jis padės jums kažkaip augti, tobulėti. Ypač kai galite gauti atsakymą iš tokio žmogaus kaip Evgenijus Černyšius. Taigi, šios dienos tema apie savisaugos instinktą ir kas mus saugo nuo mūsų pačių ir kartais tai yra gerai, o kartais galbūt ne visai ir Evgenijus plačiau papasakos apie tai. Ir ta apsauga mūsų ne visą laiką padeda pasiekti mums mūsų tikslus. Tai daugiau kalbėsime apie tikslų tą siekimą ir iš karto noriu pasidalinti jau šį sekmadienį. Turėsime renginį, įdėsiu nuorodą. Taip, tai vat būtent renginio tema ir bus tikslai ir jų siekimas. Ir turėsime svečiuose Evgenijų, kuris pasakos apie asmeninių tikslų psichologiją. Bei Evgenijus antras lektorius bus Marina Valiukonienė, tai sertifikuota mastermind trenerė ir jinai pasakos, kaip suburti bendraminčių komandą ir kaip kartu padėti pasiekti tų tikslų. Tai jeigu sekate Evgenijų ar Alijansium, tai tikrai žinote, kad aplinkos įtaka yra labai svarbu ir bendruomenėje ar kartu yra žymiai lengviau pasiekti tos tikslus. Tai renginio nuorodą komentarė. Taip, dabar pažiūrėsiu, gal kažkokius jų klausimų atsirado. Taip, Nijolė. Nijolė rašo, iš kurgi ta mintis, kad reikia apgauti tą savisaugos instinktą. Labai geras klausimas. Paklausim Evgenijus. Gal kartais reikia, gal kartais mes kažkur užsiblokuojam ir bijom kažko, o visą laiką žinom, kad už kažkokios baimės lypi visą laiką kažkas gero. Niekad nebuvo taip, kad kai buvo kažkas paprasta gyvenime, ką jūs įsprendėt padarėt ir buvo kažkoks jau ten vau, ne? Visą laiką kažkoks vau buvo už to, ko mes nenorėjom per didelius gal vargus ar skausmą kažkaip įveikėm, padarėm ir paskui jau buvo atsikvėpta ir buvo tiesiog
Vau. Wow. Taip, Nijolė, tai parašykite ir kiti visą savo situacijas. Matau, Evgenijus jau jungiasi. Labas. Labas, Evgenijau. Aš tavęs negirdžiu, Astijau. Aš iš. Taip, palauksiu. Na, pliusiukai buvo, tai tikriausiai girdžiuosi. Gal Evgenijau pas tave. Telefone, nustatymas koks. Astijau, girdi mane? Taip, puikiai. Aš negirdžiu tavęs. O aš tavęs ne. Gal pabandyk atsijungti. Negirdžiu. Gerai, mes girdim. Parašysiu tuoj. Taip, ok. Negirdžiu, rimtai. O kaip kiti? Ar girdi? Tiesa, nemandagus, aš labas draugai. A, girdi rasti Evgenijų, Nijolė parašė. Ačiū, Nijolė. Ok. Tai nežinau dabar, kaip čia dabar yra. Keista kaip. Tu aš pabandau susitvarkyti. Taip, gal. Tuoj pabandau susitvarkyti. Mhm. Tai aš tiesiog kalbėsiu toliau, kad suprastum jau, kada veikia garsas. Keista, keista, keista. Taip, visi rašo, kad girdi, tai kažkas naujo. Turbūt dar kartą persijungi, gerai. Taip, visko būna. Labai gerai, gal ką nors sužinosim, naujo išmoksim. Naujos technologijos, gal naujas įrengimas. Bus įdomu, viskas tikra, nieko neįrašyta, kaip sakėt, nesugalvota. Taip. Tai gerai, aš tada paklausiu. Ar yra kažkokių tikslų pas jūs, kurių neišeina pasiekti, nepavyksta pasiekti, ar tiesiog įsirašę tokius, rašotės iš vis tikslus, gal taip, gal neturit iš vis tikslų? Taip, Daimant rašo, jog be ausinių pabandyti. Tai aš pats tai girdžiuosi ir viską girdžiu. Čia Evgenijus turi kažkokių techninių sklandumų. Ar negerai kažkas traška gal? Taip, tai ar turi tokių tikslų, kurių neišeina pasiekti, nepavyksta ir galbūt iš to suformuluotume kažkokių klausimų? Evgenijui. Taip, Evgenijus grįžo. Labas, Evgenijau. Vis tiek girdžiu, labas dar kartą. Teks vienam pravest. Astijau, sorry. Tai bus iššūkis. Tai gerai, tai aš galiu užleisti. Gerai, Evgenijau, tai. O, girdžiu. Viskas jūs. Girdžiu. Gerai. Aš galiu ir užleisti, čia ne problema. Ne, viskas ok, bus įdomu kartu, tu esi sekundę, aš galvoju, gal aš paimsiu ausinukus, bus tikrai geriau. Gerai. Taip. Deimantas rašo, aš turiu tikslų, bet negaliu pasiekti. Kodėl? Kas ten per tikslas? Gal tenai į Marsą norit, ar kas tai yra per tikslas, kodėl negalit pasiekti? Parašykit. Parašykit, paprašysim Evgenijaus padėti įspręsti šitą problemą, pasiekti tų tikslų. Tikrai yra atsakymai, tam yra metodikos, tam yra mokymai ir tikrai žmonės, ką užsibrėžė, pasiekė. Tikrai taip. Gerai, tai mes, Evgenijau, šiandien kalbam apie savisaugos instinktą, kurį mes kiekvienas turim. Ir vat, ta tema yra tokia, ar jis mums netrukdo kartais. Gal mes gerai, kad mes nepaskestume tenai, nenusidegintume rankos kažkur į, nežinau, nelysti į liūto narvą, bet kaip yra, jeigu vat aš vat noriu kažko daugiau gyvenime, vat kažkokių savo tikslų turiu ir negaliu pasiekti. Tai man gal tas instinktas čia saugo mane.
Visiškai teisingai, visiškai teisingai. Nu, pirmiausia, vat, prieš kaip kalbėjai, kad yra žinių, pasiek savo tikslų, dauguma žmonių netiki to. Bet kiekvienam tikslui pasiekti yra žinių, 100%. Ir labai keista, kad žmonės mato aplinkui, kad galima išmokti plaukti, galima išmokti vairuoti, galima išmokti rašyti, skaityti ir taip toliau, nu, programuoti bet ką, jo, tapyti. Ir tuo pačiu jums sakyti, kad galima išmokti, pavyzdžiui, pasiekti tikslą, susikurti kažkokią tai finansinę laisvę, kokį tik nori. Ne. Ir kodėl? Kodėl tai vyksta? Tai aišku, apie tai gal plačiau sekmadienį kalbėsiu, nes ten daugiau bus apie tą aplinką, ne? Nes mes žinome visi, kad yra trys dalykai, kurie įtakoja mūsų gyvenimą. Trys. Pirmas, tai yra genetika. Antras, tai yra aplinka. Aplinka, tai yra, nu, įtaka ta. Nu, ir trečias, toks, sakykime, pradžia auklėjimas, o po to savijugda. Dažnai mes sakome, kad, nu, užtenka vieno, nesąmonė. Nu, nesąmonė, viskas turi įtaką. Kaip ir koks 1,50 m negali tapti saboniu, akivaizdu, ne? O aplinka ir savijugda užsiimti gali jisai. Tai reiškia, iš esmės, kiekvienas žmogus gali pasiekti visko. Nu, iš esmės, nu, bet ko. Tiesiog žmogui, kuris kuo toliau genetiškai arba pagal auklėjimą, pagal savo tokį suformuotą asmenybę, kuo toliau nuo to, ko jis nori pasiekti, to jam bus sunkiau. Ribų nėra. Ir dėl reikia suprasti irgi taip pat, kad nu, mes neskambėtume kaip kokie religioziniai fanatikai, ne, kad nu, tu gali viską, tu visi ten tobulas ar taip toliau. Ne, yra kas mums lengva, tai vadiname talentais. Tai, kas sudėtinga, tai labai toli nuo mūsų auklėjimo, nuo mūsų nuostatų, nuo mūsų, pakalbėsiu šiandien apie programas genetinės, bus labai jums įdomu ir atsakysiu daug klausimų. Ko mes nu, kitokie, negu tie, kurie nori, yra pasiekę to, ko mes norim, to mums sunkiau. Bet be abejo, aš galiu pasakyti, tikrai viskas yra įmanoma. Per daug aš matęs ir per daug žinau ir suprantu, kad kažkas pasakytų, kad to neįmanoma. Tiesiog mes nepasiryštam daryti. Dabar. Ką reiškia daryti? Kodėl mes žinom, ką reikia daryti, nedarom? Todėl, kad mumise, taip, yra gyvybinis mechanizmas nuo tų veiksmų arba tų sukūrimo tų įvykių, kurie yra nauji, kurie mums neįprasti, kurie yra pavojingi. Nu, argi nepavojinga, nežinau, eiti vakare, nežinau, kur mes ten gatvėmis, ar nepavojinga eiti per gatvę. Ar, ir taip toliau, pavojinga, bet kai ką mes darome lengvai, nors dažniausiai žmonės turbūt susižaloja arba miršta būtent tose, nu, tose nežinau, vietose, kur mes nuolatos, nu, statistiškai, ne, kur žmogus miršta, avarija, ten kažkoks įvykis, paprastai čia mūsų mieste kažkas kažką pertrenkia, kažkokie, nežinau, konfliktai, ne, susižaloja kada, kažkur paslysta eidamas tą pačią laiptinę, tais pačiais laiptais arba ten taip toliau. Tai yra nėra tokio, kad žmogus įskrido į Marsą, ten susižaloja. Įsivo čia pat. Finansinės klaidos, nemokėjimas uždirbti, nemokėjimas sutaupyti, nemėgstu to žodžio, bet sutaupyti, nemokėjimas bendrauti, nemokėjimas pasiekti savo tikslų kartu su kitais žmonėmis. Čiagi matom, kad aplinkui daug ką galim pasiekti, iškept šašlų. Nėra pas jūs problemų su draugais susitarti. Krepšinį susiorganizuoti, nėra problemų. Dar ką nors žygį, nėra problemų. O jeigu tai kažkoks tikslas ekstra, o jeigu tai kažkoks tai sudėtingesnis dalykas. Ir čia, ką pasakyti, kad neįmanoma, tik ką mes sugebėjom susitarti, tik ką mes suradome, kas mums padės, sutvarkys, suremontos, patars. Ir taip pat po minutės galim sakyti, kad tai neįmanoma. Kodėl? Vat pabandysim šiandien pažiūrėti, kodėl ir kas nemėgsta būti atsakingas už viską, jam patiks. Jam patiks. Astijau, nekilo to kažkokių klausimų pakeliui, nes aš tokį kaip įvadą čia padariau. Man labai patiko, kad tu pasakyti tuos tris dalykus. Aš esu matęs tavo mokymus ir apie tuos tris tu kalbė. Ir kaip tik aš paruošiu šiandien dovanų žmonėm tuos būtent išrinkau tuos mokymus, kuriuose yra tie trys dalykai. Ir kiekvienam, kuris šiandien įsigys biletą į sekmadienio renginį, dar dovanų bus tie mokymai. Tai man atrodo porą valandų, ne, man atrodo. Taip. Pasakoju. Taip. Draugai, čiupkit. Kiek bilietas kainuoja į mentorius dieną, čia bus šį sekmadienį?
25 eurai bilietas, o Alliantium nariams 19 eurų. Taip, ir gausiu dovanų mokymus. Nu tai geras dealas. Gerai. Norisi man pradėti kalbėti apie genetiką. Šiandien turbūt aš taip, būtent šiandien kaip nekeista, aš vat ilgai mašiau apie tai. Ir priejau visgi per tokias išvaudės beveik galutinės. Nes labai daug analizuoju, stebiu, kas vyksta, nu, ne televizorių be abejo, ne, o biškai rimtesnius dalykus, įvykius. Tai žiūrėkit kaip įdomi. Kodėl jauni žmonės yra drąsūs? Įskyrus tai, kad jie neturi patirties ir nebijo tipo, nu, nukentės susižaloti. Kodėl? Ir, nu, pagilinkim, ne, kad kitiems, nu, sakytų, tai tai atsakymas, kad jie nebijo, neturi patirties, kvailiai. Ne. Daugelį dalykų jie nedaro. Bet pažiūrėkit, kaip jie tiki, kad ten viskas pavyks. Kaip jie yra įsitikinę, ja, kad daro tiesiog, nu, tokius dalykus, kurie vyresni arba, nu, nežinau, kažkokie kiti žmonės, kurie to nenori, net neužsinori, net negalėtų pagalvoti. Kodėl? Ne todėl, kad jiem čia duota ir taip toliau. Todėl, kad mumise įdėkta, nu, genetiškai, mes kalbėsim ne apie šitą dalyką, genetiškai tėvų programos. O kaip įdėkdama programą? Tai savygos ABC, aš mokinu, kaip jas išiminėti. Kaip jinai įdėdama? Tai yra, kad mes perduodam genetinį kodą. Tas kodas turi visą informaciją nuo to, kuris perdavė. Informacija užsifiksuoja tenai. Kaip jinai užsifiksuoja? Per tą laiką. Žiūrėkit, o koks laikas gali būti? Taigi ne 45 metais ar 56, o tada kiek tau buvo metų? Kiek buvo metų? Ir jūs atkreipkite dėmesį, kad jūs tam tikro amžiaus užsinori tų pačių dalykų, kaip jūsų tėvai. 20 metais ir tėvai buvo 20 metai drąsūs ir ryžtingi. Bet atėna 25, atėna 30 ir jeigu jūs nedirbat su savimi, neturit įgūdžių, neturit žinių, neturit metodikų, nedirbat su savimi, jūs garantuotai pakartosite tėvų gyvenimą. Dabar nesakau, kad jis blogas. Visada mes gyvenam geriau už tėvus. Nu, kitaip. Ja? Bet iš esmės, ten statusas, socialinis statusas, finansinis, taip toliau, atkartos. Jeigu jums tai tenkina, super, sveikinu. Jeigu ne, verta pagalvoti, kągi daryti. Bet pirmiausia, reikia suprasti, kas vyksta. Ir suprantat, čia neblogai, negerai. Tai, bet, nu, tai čia 1000% kad tai vyksta. Ir jeigu jums daugiau metų negu ten 35, jūs galite tikrai dėmesį, kad iš tikrųjų tam tikro amžiaus jūs kažkodėl užsinori tam tikrų dalykų. Vėlgi, tai ne 100%, tai 30%. Kitų dalykų užsinori nuo jūsų, nu, sakyti, auklimo ar savijūdos, ne, ką jums įdėgia, ir nuo visuomenės. Jeigu dabar būti tik toko žvaigždė, madinga, ten nežinau, tai jūs aišku norit, bet čia yra 30%. Toliau tą, ką jūs mokat ir žinot, kokie susiformavo, tai dar 30%. Bet čia jūs tik taip matot. O vat ko nematoma yra, tai vat būtent tas genetinis kodas, kuris jums aktyvizuoja vat jūsų genetinę programą. Programą tai gerai, jeigu programą, kad tu staiga, mano tėvas, nežinau, nu, uždirba ar tapo kažkom ar kažkaip ir aš to noriu, okei. Bet yra genetiniai blokai, jo, genetiniai ten visokiai, įsitikinimai ir taip toliau. Ir jie aktyvizuojasi. Ir kai mes jų neperlaužom, mes visiškai atkartuojam. Tai, kas vyks. Dažniausiai jie kenkia. Kodėl? Pasaulis tai naujas. Pasaulis naujas. O programos senos. Ir atitinkamai, va taip žmonės nepasensta, ką kiti galvoja, o tiesiog pas juos įsijunginėja šitie dalykai. Ką tai reiškia? Nu, tai reiškia, pavyzdžiui, ten, nežinote, tėvai norėjo kažką daryti ir nepavyko. Labai išsigando, arba nelabai, nu, nukentėjo, hop, taškas yra, kurį jūs teks praeiti. Įsivaizduokit, kaip įdomiai. Ką manot? Ką aš tai manai apie tai? Manau, kad tikrai įdomu. Tikrai susimašiau, kad jo, nu, gerai, ne viskas gal, ne viskas. Dėl muzikos nesutinku. Muzika? Kai, ką reiškia muzika? Nu, muzika, kas, kokie gal patinka tėvam ten ar panašiai. Ai, ne. Tai muzika gi nėra problema. Ne, žiūrėk, aš tai labai gerai, kad pasakai. Negeri dalykai, o blogi, tai muzika, koks čia blogis, trauma, lyga, netiktys,
avarija, pinigų netekimas, atleidimas iš darbo, skirybos, va yra triggeriai. Ne muzika, o kas čia blogo? Matau, kad jo, jau kažkas pasiryžo ir įsigijo biletą. Super, gausiu dovanų mokymus. Šaunuoliai, nestabdykite. Asti, labai gerai, kad paklausėjai. Tai yra negeri dalykai. Geri dalykai mūsų neblokuoja. Mes kalbame apie tai, kad pasiek daugiau, kad pasiek savo tikslų, ne? Tik aš dabar nekalbėsiu apie tai. Aš labai kruopštus, puiku, sveikinu, nu, gerai, tai čia nėra. Mes kalbame apie problemas. Asti, norėjau kažką pasakyti. Jo, teisingai, vat prisiminiau, tokį irgi buvo gal podcastas ten kalbėjo ten. Vienu žodžiu, ten irgi finansiniai kažkokie reikalai buvo ir sako, man visą laik sakė, kad nu, yra vat, tėvas, kad nu, ten tie turčiai niekšai tenai, žodžiu, iš jų nebent tik vokt. Ir sako, ir man didelį laiką neišėjo padaryti jokio proveržio gyvenime ar vat, kažkokio, nes suformuota buvo vat, būtent tas dalykas. Kad, arba mes kaip vat, apie šitą irgi, vat, ten, kad pinigai blogis ten, ar geriau paprašiau, tai čia irgi yra viskas iš mūsų. Taip. Iš mūsų kaip mes maži. Nu, taip, turtingai niekšiai. Nu, reiškia, aš noriu būti ne niekšas. Nu, normalugi, ne? Normalu. Bas mūsų sociumas, visuomenė, auklėjimas, ne auklėja niekšų. Jo, jie sako, geras yra gerai būti. Gerai būti, nežinau, ten, sažiningų, kažkokių moralių, ten atsaky, nu, šiaip mokina, ne? Viskas gerai. Ir mūsų hop sako, aha, turtingas tai niekšas. Ten sėkmingi žmonės nelaimingi, ne, sakykime. Ir taip. Bet čia, nu, gali būti tėvai, taip sakė. Jo, nu, tarkim, turtų nesusikaupsi, jeigu kažko neapgausi. Ten arba nepavoksi. Jo, ten, arba ten tik politikai kokie, ten kas nors dar. Arba verslininkai, kurie išnaudoja kitus žmonės, ne. Nu, ir viskas, ir pas tą vidų susiformuoja. Ir kai tau kažkas pasiūlo puikų verslą, kuris neš naudą žmonėm ir sukurs gerovę tavo šeimą, pas tave blokas. Oi, ne, jau, tai ne man. O kodėl? Tu pats supratai? Būna žmonės, kurie nebandė to daryti. Nes nebandė to daryti. Aš dabar nekalbu psichologinius skirtumus. Jo, psichologinius skirtumus. Jo, bet kodėl? Nu, tai čia. Nu, taip veikia. Taip mūsų veikia. Įsivaizduokit, draugai. Norėtųsi atrasti visus tos dalykus. Ateikite į mentoriaus dieną, mes pasiūlysim jums tokį. Kokio nors duosim labai gerą pasiūlymą, kokio 3 mėnesių mokymus tiesinius, kur aš mokinu ištraukti šitas programas, blokus. Be jų nekaip. Ir tarp kitko, tai nėra, suprantat, jūs turite suprasti, kartais irgi žmonės nesupranta. Jie nori ateiti kaip pas kokio odontologą arba masažistą, ne, ir kad jiems ten padarytų, kad būtų gerai. Tai kad, nu, ašgi sumokėjau pinigus, man ten įdėjo pliombą ir viskas. Taip nėra. Jums pasako, kas pas jūs blogai, tai yra dėka metodikų. Mokymo, jūs žinot, kas pas jūs blogai ir po to tvarkot patys. Nes niekas negali svarkyti jūsų už jūs. O šios rytį, kaip čia pasakyti, plotmėjai, kur vat, kas leidžia jūs asmeniškai, negali. Kūną gali. Kūną gali sutvarkyti. Nu, suremontuoti, nudažyti, gali. Bet jūsų vidų tik jūs. O taip, kaip palako, tai ką daro tada psichologai, pavyzdžiui? Nu, kaip kokie? Dažniausia tai nieko. O jeigu psichologas, kuris, nu, psichiatras, ne, arba psichoanalitikas, nu, tai jis turi turėtų duoti kažkokių tai instrumentų, ne, bet, nu, iš esmės, jie irgi labai teisingai dirba, šiaip. Jie nesako, ką daryti. Nu, jie, sakykime, kaip koučina, ne, vat, kaip uždavinė klausimus, traukia kažkokią informaciją, bet kuri reikalinga ne jiem, o pačiam žmogui, tai yra per klausimus, per darbą su žmogumi, priverčia jį susimastyti, pažiūrėti savę iš kito pusės ir taip toliau. Iš esmės, va toks darbas. Tik tai, kad, nu, gal metodikas jau pasilieka savo, sakykime, ne, nu, okei, koks skirtumas. Bet tik tai, kad, nu, sakau, kodėl jie nepadeda, tai ne, tiesiog, kad reikia, sakykime, užduotis, ne, ką aš darau gyvenime. Aš įtikinėjau žmogų, kad jisai gali susitvarkyti su savimi pats ir tik pats. Bet tada aš prarandu, ką? Mokinius. Tai, jo, prarandu mokinius, nesako, tai valok, aš pats išmokau gyventi ir viskas. Taip, mano toks tikslas. Kad taptumėt nepriklausomi. Ačiū, Evgenijau, turime keletą klausimų. Gerai, gal priklausimus į kažką.
Audrius klausė apie vaiko genetiką, o kaip bus, jeigu vaikas buvo paliktas kūdikių namuose, augo vaikų namuose, po to pas globėjus, nepas jį susiformuos tiek įgūdžiai charakteris nuo esamų aplinkybių, o kaip tie genai? Ne, tai žiūrėkite. Genai yra tėvų, ne vaikų namų. Genai. Nu, genetika aš taip pavadinau, ne? Nu, sakykime, fizinis kūnas. Suprantat, ne? Jo, patikslinu, ne? Fizinis kūnas tai yra viskas, kas įėpima. Smegenys, jo, koks jis suformuotas, ūgis, svoris, smūgis ir taip toliau, ne? Tai yra vat, kūnas. Tada yra antras dalykas, tai yra visuomenė, sociumas. Šiuo atveju auklėjo vaikų namai. Ir trečias dalykas, kada jis tampa nuo 16, jo, tampa jau suaugusiu žmogumi, jis pradeda pat priminti savo asmeninius sprendimus. Čia jis jau gali identifikuoti tai, ką jis nori, nori jo aplinka, nori jo genetika, kūnas, ar jis pat nusprendžia, pasirenka. Čia yra problema, nes žmonės dažnai elgiasi neapgalvoti, kodėl. Ne to, kad jie kvailiai, to, kad jie elgiasi pasamoningai, kaip nori jų kūnas, arba kaip tos nuostatos, tai įsitikinimai, ta visa, nežinau, sakykime, nu ta aplinka, kaip jos išmokino gyventi. Suprantat, dabar kas bus su to vaiko, jeigu vaikų namai. Tai yra, reikia žiūrėti statistiką, 90% iš vaikų namų jie nusikaltėliai. Nu tampa, nu tokiais. Kodėl? Nu aišku, kad kodėl. Todėl, kad nėra šeimos, nėra meilės, nėra priėmimo, yra tik išgyvenimas. Nu, daugelį dalykų. Nu, bet čia statistika tiesiog. Todėl, nežinau, patikslink klausimą, mąstėjau galbūt kažkaip norėtųsi atsakyti. Aš atsakiau, kad teisingai, kad reikia teisingai mąstyti, bet kur koks klausimas, kaip tu manai, ką nori žmogus sužinoti? Ne, tai klausimas, ar teisingai suprato žmogus, kad yra genai, o paskui visą kitą eigą vaikų namą ir viską suformuoja aplinka. Taip, nu, 66%. 303 suformuoja, nu, yra tau dota tėvų, kurių tu nematai. Ir tave veikia jų programos. Ma čia labai, nu, suprantat, ne? Vaikų namuose vaikas. Ir gali selgtis kažkaip taip ir sakys, wow, kaip keista, pas tave čia talentas, kiek čia toks ypatingas. Tiesiog jisai, tėvai perdavė jom genetiką. Ir galbūt jų tėvai ten nėra labai blogi žmonės, arba, nežinau, ten, kaip ten kas atsitinka, kai įvairių būna tragedijų. No, ir ten 25 metų, ten tėvai, tėvas, mama, ten neaišku, kieno įsijungs. Įmė kažkokius gerus sprendimus. Žmogus iš vat, kažkokio tokių paveikia. Ir vat, kažką jis užsinori daryti. Kažkodėl jam užsinori to, ar ano, ar kažkokį sprendimą. Jis net pats nesupranta dėl ko. Tai čia genetika. Viskas kita taip. Aplinka, vaikų namai, o po to jos meninis sprendimai. Ką jis su to darys? Ką darys, jeigu tu 2,20? Jo, tu 2,20, nu, 2,20 ūgis. Nu, ką tau daryti? Nu, nevaidinti teatrą, genekštuką, ne? Reikia geriau eiti krepšinį. Nu, supranta, sprendimas. O galima skūstis, kad aš ilgas, kad aš ten niekur ten, nežinau, netilpu, ar ten tas darau ir kažkokio. O gal galima, čia jau sprendimai. Čia jau sprendimai. Asmeniniai. Ačiū, Evgenijau. Jeigu žmogus dabar suprato, kad yra pasyvat kažkokie galbūt tie blokai, gal jie yra toj genetikoje, gal kažkur suformavo aplinkoj, kažkas gal vat, dar jis gal tiksliai nežino, kas yra, bet jaučia, kad vat, kažko nepavyksta pasiekti ir vat, galbūt čia yra priežastis. Ką dabar tam žmogui daryti? Žiūrėkite, daryti ką? Nepardavinėjant tai, kad pas mus yra instrumentai žinios, kaip tai daryti, tiesiog rasti, neieškoti atsakymą, draugai. Reikia, gal gana ieškoti, gal gana ten taupyti, gal laiką sutaupyti. Man visada taip juokingas skamba, ne, vis žmogus kažką daro, vis jisai ten procesuose. Kur rezultatas, a kur tikslo pasiekimas. Tai tas pats, rasti žinių, kaip dirbti su savo, kaip identifikuoti, kaip atpažinti ir kaip nu, ne tai, kad nepasiduoti, o identifikuoti jau leidžia, kad vat, aš noriu tokių dalykų dėl to, kad kažkodėl tai manijavo ten toks genas, tokia programa rašyta. Jau to užteks ją kontroliuoti. Užteks. Jeigu nuėsi toliau, yra metodų pradirbti pasąmonį, įtikinti protą, kad šitą programą žalojantį, tai yra įsisąmonimas šitų situacijų, aš tik tai daudu savygos ABC, reiškia, įsisąmonį suprasti, pašalinti ją, patikrinti, kad jinai pašalinti ir taip toliau, taip toliau. Tiesiog ieškokia tokių žinių. Ką aš galėtų kitaip pasakyti, aš neduosiu čia dabar, čia ginemūkimą, čia pas mus toks laivas. Gerai, Evgenijau, ne taip paprasta bus, kaip iš pradžių pasirodė, jeigu nori sutvarkyti, bet mes galim ką padėti, mes galim padėti sutaupyti.
Nes šiandien, kaip ir sakiau, iki vidurnakčio yra mokymai, bilietas į renginį plus mokymai dovanų. Tai tikrai nieko nelaukit, griebkit ir žinios gaunat vieną kartą, lieka visam taip. Laikui. Nepamirškite, kad Alianciumas taip ir sukurtas taip, kad būtų aplinka. Toliau, kad būtų žinios, kad jūs galėtumėte užsiminti savigudą. Tai iš trijų mes du duodam. Nes genetikos mes nusorė, negalim jūsų pakeisti. Čia jūs patys jūs dirbsit. Bet aplinką ir žinias mes duodam. O dirbti, o keisti save reikės jums patiems. Gerai, turime galbūt keletą klausimų. Taip, čia labai įdomus klausimas, Jevgenijau. Pastebėjau, kad bijau sėkmės. Kaip pralaužti tą baimę? Labai geras klausimas, taip. Nu, dabar kaip pralaužti? Vėl taip, kaip aš atsakiau tik ką. Kad rasti metodų, žinių, jo, ką aš duodu savigos ABC, nu ką aš galiu pasakyti, aš gi nežinau, jeigu aš žinočiau, kad kas nors ten duoda, kaip, nežinau, aš turėčiau tai žinoti, kad aš kažkur, aš nesu praėjęs pats kažkokieno mokymų, kursų ir išmokau ir dabar čia jūs perpasakoju. Ne, man teko pačiam kurti. Dėl to aš galiu tik parekomenduoti savigos ABC. Bet labai geras klausimas tame, kad kiti žmonės galvoja, kad jie tikrai nori sėkmės. Kad jie nori pasisiekimų, o pasirodo, čia didelis žingsnis žmogus padaręs, pripažino, kad rimtai bijau. Nu, iš tikrųjų, logiškai pasakyti, kam nors, tu bijai bus sėkmingas, pradės iš jūsų juoksis. Kaip aš? Bet jie supranta, kad sėkmė kaip dovana per kalėdas paeglutė. Nu, kad tai kažkas atsitiks. Sako, tai kaip aš galiu nenorėti, kad su mumis atsitiktų, loterijų laimėti. Nu, kas atsisakys? Ne kaip pavyzdys. Todėl čia gali būti kokių priežasčių, įvairių. Ir žinokit, jos realios. Dabar aš ką garsinsiu, keletą. Jos visos realios. Jūs neteksit, jeigu jūs tapsit sėkmingu, jūs neteksit visų, ką turit dabar šalia. Jūs prarasit save dabar tokį, koks esat, tapsit visiškai kitokių žmogumų. Su kitais resursais, su kitais galingumais, vidiniais, ne, su kitais. Jeigu jūs vėliau, jūs kitoks. Žiūrėkit, jau du nemalonus dalykai. Ane? Ir dabar, žiūrėk, perinam genetiką. Ką jūsų genetika, ką savisaugos instinktas sako? Sako, ne, nereikia to. Čiagi saugu, ta pati aplinka, kažkoks ten pajamas, kažkoks tai, nu, socialinis lygis. Good. Ten, kur tu nori sėkmė, pavojinga. Ir jis jums sukelia baimę, nepasitikėjimą. Toliau, kad jūs ten neįtumėt, kad jo atžvilgių nedarytumėt beprasmių veiksmų. Kaip apgauti? Kaip apgauti? Tai pirmas dalykas – suvokti. Kad čia patys jūs save blokuojat, suvokt, o toliau, žiūrėkit kaip įdomi, jūs turit pradėti labai, nu, kaip šizofrenija turbūt skamba, ar paranoja. Jūs turit treniruoti save, savo tą kūną, savo instinktus, savisaugos, treniruoti po truputuką sėkmės įgūdžių. Nes suprantat, aš, pavyzdžiui, absoliučiai tikiu, kad sėkmė irgi įgūdis. Jis, aišku, mentalinis, psichologinis ir įgūdžių, nu, realių tokių, kur ką reikia kažką mokėti, suprasti, žinoti, mokėti reaguoti, mokėti priimti sprendimus, bet tai irgi įgūdis. Reiškia, ką jūs darot? Jūs įrodinėjat savo pačiam, nu, kad jūs galit. Ir tada jūs visi instinktai dirbs jums iš vieno. Jis sakys, ko tu ne, tu gali. Tu gali šitą padaryti, tu gali, tu gidaręs tai. Jums daug lengviau taps gyventis jūsų ten protas, pasąmonė, sąmonė, nesvarbu, kas kaip tik vadinkit. Visas jūsų kūnas tarnaus jums iš vien judėti link jūsų svajonių. Iš vien. Tai reikia daryti mažom porcijom. Nu, alė švęs pergalės, ja, sakykime, taip, iš esmės taip. Tai yra, mes, nu, ne tai, kad mes, ja, bet, nu, nežinau, nu, ant tiek dauguma žmonių nešvenčia pergalį. Ir aš kalbu ne apie tą pergalę, kai tu penktadienį grįžai po darbo, kurio nekenti, reikia prisigerti, prisilupti ir prisivalgyti. Ne, ne, ne. Nebėgnėjo realybės. O turėti tikslą ir svajonę ir už kiekvieną mažą žingsnį link jos jo, gauti apdovanojimą, apdovanoti save. Žmonės sako, tarkim, va, ten šį mėnesį atsidėsiu, jo, ten sutaupysiu ir bus fainai, sutaupiu. Jūsų genetika jums tai padėjo padaryti, jūsų įgūdžiai, jūsų kūnas padėjo tą pasiekti tikslą. Jūs sakot, nu ką, dabar reikės kitą mėnesį dar daugiau dirbti. Kaip manot, prieštarausiu jūsų vidus tam ar ne? Prieštaraus, sakytų, kam? Už to nieko gero, už jūsų tikslo turi būti dovana. Už tikslo,
už pasiekimų, už to laiptuko, kurį jūs svajojat praeiti, mažiuko. Ir kaip jūs tą padarysite, jums nereikės nieko daryti su savimi. Jūs visada būsite alkani, visada norėsite, visada sieksite, visada matysite tik galimybės, o ne problemos. Pas jūs bus ne, o bet, nu suprantate, čia, o bus, o, go, davai padarom. To, kad jūs taip išsmeruosite save. Kaip sportas. Jeigu kažkas ėjo vaikys į sportą, jūs nekyla bijonių, kad reikia laimėti varžybos. Ar jūs galvojat, kad ką? Kodėl jūs taip galvojat? Todėl, kad jūs taip išsmeruosite. Ir todėl metodika paprasta. Aš irgi taip padaręs. Ir aš taip pat irgi buvau be jos. Ir taip pat man nesinorėjo keltis iš lovos. Nes kas už to, tai ką dar dirbti, ir dar, ir po to vėl dar, ir po to vėl dar, ir taip visą gyvenimą, o tai kame ta prasme, vis tiek visi mirsim. Kokia prasme? Taip, prasme yra svajonės ir tikslai, ta visa energija, džiaugsmas, to kelio. Bet reikia metodiškai gyventi. Ir todėl visi gali viską, jeigu žino kaip. Ačiū, Evgenijau, aš prisiminiau apie sportą. Nu, tikrai taip nesinori kartais eiti ir atrodo dar gal šeštadienis, gal dar kažką, bet jeigu va, tu turi tą ritmą ten du kartus į savaitę ar tris kartus į savaitę ir jeigu nenueini, tu kažkaip prastai jautiesi, o jeigu va, taip nenori, bet nueini ir tu pasportuoji, tu užtrunki ten valandą, pasportuok ten pusę, gerą pusvalandį, dušas, nu valandą užtrunki ir paskui nu tiek gerai jautiesi, kad tu padarėjai va tą, gal nesėdėjai, perlipai gal kažkiek per save ir paskui jau tą padaryti sekantį kartą, dar lengviau, dar sekantį kartą, dar lengviau. Tai čia tas pats yra ir su vat, tais dalykais, kurių mes nesuprantam, mes bijom, bet padarom, bet ne kažkokį didelį žingsnį, bet tiesiog ir paskui jau nesuprantam, kad mes galim, kad mums pavyks, kad mums išeis. Taip, visiškai teisingai, o sportė tarp kitko, draugai, jūs galvojate, tai ką aš galiu apdovanoti save? Nu, jeigu nueisiu treniruotę, sportuosiu, ką aš apdovanosiu, pyragėlį valgysiu, tada sporto prasmės nėra, ne, kaip pavyzdys. Taigi ta gera emocija yra dovana, kad tu jautiesi puikiai po treniruotės. Taigi čia yra dovana ir jūs turite savo sakyti, įtikinti save. O žinotgi, kaip įtikinti save, 30, 60, 90 dienų. Jo, pakeis save. Tai jūs sakote, taigi bus toks malonumas ir kaifas po to, kai aš treniruosiu, ten persipins viskas, dėkingumas savo, pagarba savo. Emocija gera, energija ten tekės, ne kraujas išvaikščios, taip jūs sakau, šau, ir jūs varysite ne art, o kas bus po to. Suprantat, mesgi dirbam dėl tikslų, tai yra kas bus po to. Mesgi kažką darom dėl svajonių, nes nu tą, ką darom, kas bus po to. Mesgi nesakom, tai po svajonės bus, ar po tikslo. Mes sakom, tai ką mes sportuojam, tam kas bus po to. Ten geresnis, sveikesnis kūnas, daugiau energijos, ne džiaugsmas, emocinis kažkoks, ne, pakilimas. Jis turi suvok, dovana, tai nebūtinai pyragėlį suvalgyti, tai nežinau, ką nors nusipirks savo. Nebūtinai, bet tai irgi įeina. Irgi įeina. Ir tada jūs suformuojat save tokį, padarot netikėtiną žmogų savęs, kuris gali pasiekti visą, kuris niekada nepavarsta. Dar dovana gali būti bilietas į sekmadienio renginį. Taip. Taip. Kuriame... Kalbėsim, kai Evgenijus kalbės apie tikslus, turėsim nuostabią viešnę, tai pasidovanokit savo, dovana puiki. Audrius rašo, dovana dar 100 atsispaudimų. Nu nežinau, man tai labai keista dovana. Nu gal prieš tai 90 padarydavo, dabar 100. Kaip tu pasakėjai apie emocinę būklę, aš pagalvojau tikrai, aš prisiminiau labai gerą dalyką tokį, kažkada girdėjau, ar tu pats sakėjai, kad, nu va, grįžkim prie to sporto, po sportavai ir nieks nežinogi, kad ar tu buvai tenai sportuot ar nebuvai, bet tu vidui gerai jautiesi. Aš prisiminiau tokį, kaip buvo šiam renginį ar vestuvėse ir moteris sako, ten, nežinau, akis nubėgo ten ar dar kažkas ir toks, stresas, nieks, bet sakau, smadi, kad nieks nežino, nes pas jį marškiniai purviniai, pas jį batas atsirišęs, pas jį visi turi savo tų reikalų ir, žodžiu, viduje tik tai tas yra. Tai va tas tavo gera emocija ir labai sutinku su tavim, kad yra tas tikras atlygis ar atpildas. Taip, todėl siekite ne išorinių, nors jie irgi tinka. Turiu pasakyti, kai kam labai svarbus statusas, kažkam labai svarbu, kad jis nežino, direktorius, viskas puiko, ko čia blogo? Neklausykit visokių tokių, nežinau, kokiais motyvais jie kalba ten, kad reikia būti kukliu, čia beprasme, nežinau, ten automobiliai, kažką rūbai, kažką.
Jeigu jums tai tenkina džiaugsmą, jeigu tai jūsų motivacija, įkvėpimas, tai jūsgi pasieksit didesnius tikslus, jeigu jūs leisit savo tą turėti, gauti, taip save apdovanoti. Kodėl tu turi save blokuoti dėl to, kad kitam tai nepriimtina? Tai kitam kitokie dalykai motivuoja. Kodėl jūs sakot, kad tai vienintelė tiesa? Ašgi matot, nesakau, ką reikia daryti. Nesakau, kad mašinas gerai, blogai, ten nežinau, briliantai blogai, gerai. Koks skirtumas? Raskit savo trigerius, per ką jūs lipsit. Kokie jie gali būti, nesvarbu. Asiu. Taip, Domantas sako, jog baimė yra kaip ugnis. Domantas jaunas turbūt. Po to vyresnį žmogų tai nesupras. Arba nudegęs gal kur. Gerai, Donato klausimas toks yra. Ar blogai gyventi be tikslų, tiesiog gyventi? Ne, nėra žmogaus be tikslų. Neegzistuoja nei 8 milijardai, paklauskit kiekvieno. Turi nepaklauskit, o patirinkit kiekvieną. Žmogus, kuris neturi tikslų, gyventi tikslas, be tikslų. Nu, tikslas gyventi be tikslų. Suprantat? Neturėti jokio tikslo. Ne? Kad nereiktų nieko siekti, tiesiog taip. Va toks tikslas. Taip. Dažnai tai būna vyresnė karta. Ne, vyresnė karta, kurie jau daug pasiekė, vaikai išaugo, ten, anūkai, taip toliau. Nu, kokie tikslai? Taip, nu, pamaloninti save, nežinau, sulaukti pensijos, atvažiuoti vaikai, kažką ten pagaminti, padaryti, nežinau, pabendrauti. Nu, viskas, kokie tikslai. Tai vienas, sakykime, viskas ok. Dabar suvokit, jos ten 60-70 metų, ten versti jos kažką, tu dar nesenas. Nu, žmogus nenori, jam malonu, sako, viskas, ilsiuosi, neinu į darbą. Man gerai, nežinau, žiūriu serialus ten, skaitau knygas. Viskas būtų. Jo tikslas, va taip gyventi. Taip, Daiva dalinasi, jog jos tikslas yra būti nepriklausomai visose srityse. Nepavyksta būti blogai. Ir šią savybę žmonės naudojasi. Kartais jaučiasi išsieikvojasi, bet kitaip negali. O ką reiškia nepavyksta būti blogai? Blogai. Turbūt jinai visiems patinka, Daiva. Nu, žinai, kaip yra. Kas yra blogas? Kitu atžvilgiu. Kada tu nesielgi taip, kaip jie nori. Nu, vaikas blogas, sako, atneš dešimtuką, atneša septintuką, blogas, ne? Kodėl jis blogas? Dėl to, kad jis nepadarė, kaip norėjo tėvai. Tai dabar, tai jeigu, nu, aš taip supratau iš to klausimą, kad nepavyksta būti blogai. Nu, turbūt taip, nes tu žino. Nu, reik mokintis, žiūrėkit, jeigu jūs norit pasiekti mažus tikslus, reikia išmokti sakyti viskam taip. Mažus tikslus. Nu, žmonėm gibalonų su žmogum, kuris su visko sutinka, ten palaiko, nusileidžia, jam malonu. Mažus tikslus jis pasieksit. Bet didelius tikslus jūs turit, galit pasiekti tik tada, kada jūs išmoksit sakyti ne. Ne ten toksiškiam žmonėm, ne, netartimiem bendravimui, nes jūs ten įtraukite kažkokį tiliūną, ne. Tada jūs didelių tikslų pasieksit. Klausimas, ko jūs norite. Mažu ar dideliu? Ačiū, Evgenijau. Kol kas klausimų nematau daugiau. Gal žmonės masto, labai įdomu buvo. Tikiuosi. Taip. Tai vat, žiūrėkit, toks dalykas. Nu, čia norėsit mokslinius įrodymus pasižiūrėsit, aš tiesiog tą stebėjau daugybę metų, man nebuvo tokių atsakymų ir aš šiandien būtent kažkaip nusprendžiau savo, kad viskas, aš supratau, kaip tai veikia, nu, tiesiog, vat, aš širdies 100% to tikiu. Man tai yra giluminis įsitikinimas, kad taip yra. Ir pa žmonės, aš jau stebiu daugybę žmonių. Aš žinau, ką sakysiu, išduosiu, aš tu nežinosi šitą dalyką. Aš darau nuolatos prognozės, kai užfiksuoju ateitį. Dažniausia žmonių, bet kartais įvykių. Darau tai paskutinius 10 metų. Noriu žinot procentą, kiek aš pataikau, bet aš savo darau. Matot, ne tai, kad ten 100 variantų, ne, tai nemėgsta aš to. Sakau, vat bus taip. Ir vat aš fiksas yra. 10 metų darau. Manai, koks manai procentas pas mane? Nu, čia toks pasigirt nori, aš nu, ale. Nu, 85, jau giriesi, tai bus didelis. Nu. Taip, virš 80, visiškai teisingai. Taip, virš 80 aš pataikau. Aišku, aš neprognozuoju bitkoino ten to augimą ar ten kritimą, nu, man tai neįdomu. Ne, globaliai aš prognozuoju įvykius, kurie nulėmė jo. Bet tai auga viskas. Nu, dabar viskas auga, nu, tai čia ką čia prognozuoti, kad, nu, suprant. Tai galit pradėti daryti ir jūs. Galit tais asmenį, aš dažniausia viską prisimenu, nes tų įvykių aš ten nedarau 100 per dieną, nesuprantu. Bet aš va tą darau ir nusitau. Aišku, ne,
Dauguma mane nuvilia, dauguma būna nuliūdni, sakykime, ne tai, kad blogai baigėsi, ne aš linkiu blogo, ne, tiesiog, nu, įvykiai jie tokie, žmonės tokie, situacijos pasaulyje tokios ir dažnai, nu, gan dažnai, tikrai dažniau, negu aš norėčiau, kad būtų. Būna jie baigėsi blogai arba prasideda kaip nors kažkokie negeri dalykai. Tai va, nu, paprasčiausia, kodėl aš tą darau? Tam, kad aš noriu kuo daugiau suprasti žmogų, pasaulį, mūsų punti visuomenė, ne, kaip jinai veikia, funkcionuoja. Tada aš galiu duoti tikslesnės žinias, aš galiu duoti veikiančius metodus, jo, mokymus, kad žmogus galėtų tai panaudoti ir tapti, kaip čia kažkas pasakė, kad nori tapti nepriklausomą. Tai yra, wow. Bet supraskite, kad tik niekas aplink jūs nenori, kad jūs būtumėt laisvi. Nu, laisvas tai nepriklausomas nuo nieko. Niekas nenori. Ne jūsų antra pusė, ne vaikai, ne tėvai, ne valstybė. Niekas. Ir visi tik ryšą dar daugiau jūs kontroliuoti, sekti, žiūrėti, viską iš jūsų paimti, žinot, kiek jums ko reikia, kiek jūs suvalgysi, to žinos ir neduos didesnio kasnio. Tai geras noras, aš irgi taip stengiuosi būti laisvo. Visiems linkiu labai. Pas mus netgi buvo ir laivų, ir mokymų apie laisvę, jo, iš ko nesusidaro. Atsakomybė, sugebėjimų ir koks ant trečiasas, na, trečio knygoje mano, yra aprašyta, yra laisvės piramidė, sakykime, laisvės metodika. O tai įsigykit, sužinosit, labai daug naudingos informacijos, praktinės, kurį reikia matuoti, reikia save matuoti. Nu ką, turbūt viskas. Mes tada, taip, jeigu klausimų nėra. Jo, tai Daiva papildė truputėlį apie tą, kad būti blogai, tai negali pasakyti ne. Negaliu, nenoriu. Tai aš sakiau, atspėjom, tai. Kodėl? Taip. Todėl, kad aš prognozuoju nuolatos žmonių gyvenimus, įvykius, nuolatos prognozuoju. Ir dėl ką to, aš išsinuruoju savo pasąmonę matyti įvykį eigą. Ne visur, bet. Štiniruoju ir tada gaunasi, kad o, kaip tu čia žinai, vanduo, kad jūs. Draugai, taigi, kviečiu dar, ne, jūs dar kartą sekmadienį praleisit prasmingai, atskleisiu visokių metodikų ir apie tikslus, kaip jas pasiekti, taip toliau, duosiu įvairių instrumentų, bus labai įdomus žmogus, kuris dirbęs ir kompanijoje, miliardinė kompanija Johnson & Johnson, kuria, nu, ne tai, kad kuria, bet mokina, veda mokymus mastermind, reiškia, kaip dirbti grupėse, kaip suburti tą aplinką, kaip ten viens kitam padėti, bus labai įdomu. Todėl, nu, investicija labai didelė, 205 eurai, plus gana dovanų mokymas, plus pros valandos apie tikslus. Todėl viskas jūsų rankose, tubulėkit, aukit, tam nėra ribų. Ir jūsų gyvenimas tik gerės. Viskas. Ačiū esate už vedimą. Atsiprašau, kad pavėlavau. Taip gavosi, esu išvykęs. Matys saulė jūrą išblaškė. Tai sorry, bet manau, kad pravedėm gerą laivą. Tikiuosi, jūs panaudosite, ką mes sakom, apmastysite, apsvarstysite, padiskutuosite tokiais pačiais kaip jūs. Tikiuosi, jūs jų turit, jeigu ne, welcome aliansium, bendruomenė. Ačiū. Buvo su jumis Evgenijus. Pasimatysim sekmadienį. Iki. Ačiū, Evgenijau. Ačiū. Tai dar kartą visiems priminsiu, kad sekmadienį turime renginį, kaip ir Evgenijus sakė, su žmogum, kuris ruošia aukščiausio lygio specialistus, tai bus tikrai įdomu. Galėsite pabendrauti, užduoti savo klausimus, bus Evgenijus. Tema apie tikslus, o jeigu įsigysite bilietą iki vidurnakčio, šiandien, tai yra dabar, dar dovanų gausite mokymus apie tikslus taip pat. Tai puiki galimybė susitvarkyti visus reikalus su tikslais, jeigu dar nežinot, nemokat kažko, ar, vat, kaip Evgenijus atskleidė, galbūt yra kažkokių dalykų genetinių ar dar kažkokių, kurių jūs gal ir nežinojote tiesiog. Tai va, tai prisiminkit, kad viskam yra žinios, yra žmonės, kurie išsisprendžia tas reikalus vienokiu ir kitokiu būdu, tai ieškokit tų žinių. Viena iš galimybė yra čia. Visi, kas nori daugiau kompanijos, prašau prisijungit prie Aliansium. Taip pat sveikinu Oną, kuri rašo, jog įsigijo bilietą. Matau, draugai dėkojat, ačiū, ačiū jums visiems. Čiupkit bilietą, pasimatom sekmadienį. Ta.